Ant bangos esantis Molėtų ežerūnas savaitgalį sulaukė tikro savo snaiperio benefiso. Laurynas Kirlys rungtynėse su Tauragės ekipa pelnė 31 tašką ir sužaidė rezultatyviausias karjeros rungtynės. Lauryno vedami molėtiškiai svečiuose Tauragė pranoko 74-70. Tai buvo jau ketvirtoji Gintauto Vileitos auklėtinių pergalė iš eilės. Sūduvos Mantingos gretose rungtyniauja 2 iš 4 naudingiausių lygos žaidėjų, tačiau savaitgalį sūduviečiai rodė galintys dalintis kamuolius su visais komandos draugais. Šeštadienį ryčio Vaišvilos auklėtiniai mače su Kauno KTU atliko net 32 rezultatyvius perdavimus ir užfiksavo antrą geriausią lygos sezono rezultatą. Pirmasis 36 rezultatyvus perdavimai taip pat buvo užfiksuotas Marijampolės komandos. Šį kartą sūduviečiai varžovus įveikė 95-70. Savaitgalį įspūdingai pasirodė ir Jonavos klubo tandemas Martynas Pacevičius bei Dovydas Redikas. Centras per 31 minutę pelnė 20 taškų, atkovojo net 18 kamuolių ir surinko 37 naudingumo balus. Paskutiniai du rodikliai yra rekordiniai 20-mečio krepšininko karjeroje. Tuo metu Redikas per tiek pat aikštėje praleisto laiko pelnė 15 taškų ir atliko net 14 rezultatyvų perdavimų, bei surinko 28 naudingumo balus. Šio dueto vedama Jonava namuose pranoko Šilutės ekipą 91-75. Po 14 rezultatyvių perdavimų per rungtynes yra antras geriausias sezono rezultatas lygoje. Šakių Vytis dar kartą įrodė, kad šį sezoną lygoje demonstruoja geriausią puolimą. Savaitgalį šakiečiai susitiko su Palanga ir Ereliais, bei abiejose rungtynėse pelnė daugiau nei 100 taškų. Ereliams Vytis prikirpo sparnus net 102-62, o Palanga nugalėjo 101-74. Ketvirtadienį Kaune įvyko didžiųjų Lietuvos klubų dublerių ekipų derbis. Žalgirio antroji ekipa namuose priėmė Vilniaus Perlą. Tačiau intrigos nebuvo, nes varžovams nepalikę šansų Tomo Masiulio auklėtiniai įrodė pranašumą 84-60. Thank you.